Sveiki! Drąsiai galėtume jums įteikti, kad šie unikalūs kadrai pasiskolinti iš Žako Ivo Kusto povandeninių ekspedicijų arba iš kokių Titaniko paieškų persirašyti. Tačiau tikrai yra tai, jog jie turi nemažesnę istorinę vertę nei ką tik pavardintieji. Laivo sudužusio 17 amžiuje liekanos. Reliktinis povandeninis miškas 25 metrų gylyje, jam jau 10 000 metų. Apie tai, kuo į kitas aukštąsias mokyklas panašus Klaipėdos universitetas, kitas sykį, o šiandien apie tai, kuogi jis išskirtinis. Čia veikia Baltijos regiono istorijos bei archeologijos institutas, Pajūrio aplinkos tyrimų ir planavimo institutas. Čia yra vienintelis Lietuvoje jūrų technikos fakultetas. Klaipėdos universitetas nuo pat savo įkūrimo dienos, nuo 1991 metų, yra įkurtas tam, kad vykdytų mokslinius tyrimus ir studijas jūros tematika, jūrų tematika. Tai valstybės kryptingas sprendimas sukurti tokį universitetą Klaipėdoje. Be jokios abejonės Klaipėdos universitetas turi ir platesnę, erdvesnę misiją, ne tik jūriniai tyrimai, humanistika, socialiniai mokslai, menai, bet vis tik kaip besuktumei, galų gale siūlo galas vis atveda mus prie jūros biologijos, prie jūros aplinkotyros klausimų, prie jūrų transporto, prie hidrologijos, prie okeanografijos. Ir Lietuvoje beje tai vienintelis universitetas, kuris taip kryptingai orientuotas į šitą tematiką, jūrinę tematiką. Jūrinės studijos, jūrinis mokslas reikalauja ne tik daug, bet ir dar labai brangios įrangos. Tai todėl šitoje jūrinio slėnio programoje numatyta ne tik infrastruktūros sukūrimas, ne tik laboratoriniai korpusai, ne tik tai jūrinių tyrimų laivas, mokslinių jūrinių tyrimų laivas naujas pastatytas bus, bet ir daug mokslinės bei studijų laboratorinės įrangos. Ir dabar, sakykime, mūsų mokslininkai ir mūsų studentai gali didžiuotis, jie dabar turi vieną iš moderniausių Europoje ir pasaulio įrangos komplektų, būtent jūriniams tyrimams, jūriniams studijoms. Per pastaruosius 3-4 metus mūsų šalies vyriausybė pademonstravo labai akivaizdžiai, kad Lietuvai svarbus ne tik pats jūrinis sektorius kaip ekonominis vienetas, bet Lietuva nori vystyti šitą ekonominį, gamybinį verslo sektorių, grįsdama jį moksliniais tyrimais, pati rengdama atitinkamų krypčių specialistų.